Šiandien norėčiau pakalbėti apie gyvenimą ir tarnavimą Dievui iš pertekliaus. Prieš porą savaičių prasidėjo mano atostogos ir aš suprantu, kad karantinas vyksta ir taip toliau, bet atostogos vis tiek yra atostogos ir šiaip taip aš jau jų sulaukiau. Ir iš karto aš žinojau, ką aš turiu padaryti per atostogas. Taip, turiu paskambinti šitam žmogui, susitarti su šituo, parašyti vatanam, nuvažiuoti susitikti su šitais žmonėmis. Ir žinote, kaip sakant, ir aš tiesiog jau pajutau, kad kažkokia našta gulasi ant mano pečių. Ir aš jau nebepakeliu galvos ir mane pasidarė bloga galvoti apie atostogas. Yra tokia krūva darbų, kuriuos aš turiu atlikti, turiu padaryti. Ir aš galvoju, Dieve, na ir atostogos, o taip laukiau. Ir aš taip sėdėjau ir aš išgirdau, kaip aš pats pasakė, Cindy, stop. Ateik pas mane, tu ką mane užmiršai, ateik pas mane, atsigaivink ir aš tau pasakysiu, kam reikia skambinti, o kam skambinti nereikia, ką reikia daryti, o ko daryti nereikia. Ir mane taip nudžiugino tas jo patarnavimas. Aišku, aš žinojau, kad viešpats su manim, kad aš jį turiu kreiptis, bet žinote, eilinį kartą kažkaip užmiršau. Ir aš sakau, viešpatė, ačiū tau šventoji dvasia, kad tu man priminėjai, kad tu mane nukreipiai į tą vienintelį dalyką pagrindinį, kurį man reikia padaryti. Taip, viešpatė, atiduodu tau savo visus planus, prašau, pareguliuok juos, tu suorganizuok visus mano susitikimus ir išbrauk, prašau, iš mano, ta prasme, tvarkarašio, tai ką reikia išbraukti, papildi, kaip nori, viešpatė. Ir aš pajutau, kaip nuo manęs nuėjo ta našta. Ir tai mane paskatino dar kartą iš naujo pažiūrėti į mano krikščionišką gyvenimą kaip tikinčiosios ir taip pat į mano tarnystę. Kas nežinote, aš ilgą laiką jau 20 metų tarnauju Azijoje kaip misionierė ir tarnavimas reiškia būtent tarnavimas. Ir aš šiandien suprantu, kad kai aš netarnauju iš pertekliaus, iš to, kad aš esu pati soti ir pavalgiusi, kad aš esu išgydyta, aprūpinta, laisva, patenkinta, nu, mano tarnavimas duoda visai kitokį vaisių, suprantate. Ir aš žmonėms duodu tik tai, ką aš pati turiu. Kokį dievą aš pažįstu, va tokį dievą aš pristatau žmonėms. Ar tą dievą, kuriam tik reikia daryti, niekaip neužtenka, melstis. Stengtis gauti, stengtis įgyti, visą laiką būti pavargus, susilenkus, įsitempus. Ar mano santykiai su dievu yra kažkokia kitokia, kokią aš jį pažįstu. Ir šiandien, vat, žvelgdami tą savo gyvenimą bei tarnavimo patirtį, aš pasakysiu jums tikrai, iš tikrųjų, pradžia yra, tavo tarnystės startas yra toks, mano taurė yra sklidina, ji teka per kraštus. Šiandien aš suprantu, kad būtent toks tarnavimas atspindi mano dievą, kuris yra pertekliaus, apstybės ir gerumo dievas, kuris visada turi ką mums duoti ir duoda daugiau, negu mes prašome. Noriu pasakyti, kad tam, kad mes tarnautume kitiems iš to pertekliaus su Dievu, kurį turime, iš tikrųjų, mūsų gyvenime turi būti tam tikra tvarka. Vat mes nepatiriame, neišgyvename to Dievo pertekliaus, nu kažkaip šiaip, ėmė taip ir atsitiko. Gali būti ir tokie dalykai, bet iš tikrųjų mes turėtume pasirinkti, sutvarkyti savo gyvenimo prioritetus, kad mes kiekvieną dieną galėtume tekėti vatoje Dievo upėje, pertekliaus upėje. Taigi norėčiau pabrėžti tokius tris punktus, tris dalykus ir aš noriu tikėti, kad jums tai pasitarnaus tiems, kurie suinteresuoti praktiškai tai taikyti savo gyvenimą ir bus praktiška. Pirmas ir svarbiausias dalykas būtinas yra pasitikėjimas. Ugdyti pasitikėjimą Dievu. Mėgautis, gilinti pasitikėjimą Dievu, tai yra būtina. Na ir kaip yra įgyjamas pasitikėjimas, kaip tu pasitiki, tiek kiek tu jį pažįsti, tiek kiek tu su juo bendrauji. Taigi, asmenis bendravimas su Dievu yra neišvengiama sąlyga, kad tu pradėtum jo pasitikėti. Kuo labiau tu jį pažinsi, tuo labiau tu jo pasitikėsi. Ir tas vat, būtent pasitikėjimas bendravime yra dvipusis eismas. Viena pusė dalyvauja ir kita pusė. Be abejo, todėl aš jūs raginu bendrauti su Dievu, skirti laiką, jį pažinti ne vien todėl, kad tu gautum pažadą, kad tu gautum atsakymą, kad tu iš jo gautum tą pagalbą, kurios tau reikia. Visi tie dalykai, jie turi vietą, jie yra geri, bet supraskite, pažinti jį patį kaip asmenį, nu yra dar daugiau. Yra dar daugiau. Tai yra kita kokybė ir kitas lygis. Aš jūs skiriu skaityti raštą, melstis, medituoti žodį, kad pažintumėte jį patį kaip asmenį, suprantate? Kiek jūs jį pažįstate, tiek lengviau jums sekasi juo pasitikėti. Pasitikėdami juo, mes kaip
kaip sakant, tai yra pasiekimė pasitikėjimo Dievu, kad mes lengvai tikime jo žodžiu, mes pradedame tikėti jo pažadais, mes pradedame lengvai priimti tai, ką jis mums davė. Ir visa tai vyksta iš ko? Iš to, kad mes jo pasitikime. Šimtoji psalmė prasideda taip, įeikite į jo vartus su dėkojimu, su šlovinimu įeikite į jo kiemus. Dėkokite jo vardu, šlovinkite, aukštinkite jo vardą. Laiminkite jo vardą. Kaip mes laiminame jo vardą? Aišku, galima tiesiog sakyti viešpatie, aš laiminu tave, aš laiminu tavo vardą, bet pats faktas, kai tu atskiri save dėl Dievo, kai tu skiri savo laiką jam, dėl jo, atpažinti jo širdį, pamatyti, koks jis yra, kai tu skiri laiką tam, kad žodį jį atrastum, visa tai laimina viešpatį, supranti, tu tokiu būdu jį laimini, nes jis tau rūpi, tu jo nori, tu jo ieškai, tavo širdis yra atsukta į jį. Tokiu būdu tu laimini viešpatį, tai ne tik žodžiai, Dieve, aš laiminu tave, bet tavo širdis, tavo elgesys rodo, ar tu iš tikrųjų jį laimini, ar jis tau rūpi. Man taip patinka šita rašto vieta, kuris sako, kad jis džiūgaus dėl tavęs dainuodamas. Sako, viešpats šoka, kai tave pamato. Taip, yra tokia rašto vieta pranašystė. Įsivaizduoji, kai tu atkreipi savo širdį, kai tu nori su juo susitikti, viešpats džiaugiasi, jis taip džiaugia, kad jis dainuoja. Įsivaizduoja, jis taip laukia susitikimo su tavim, todėl kad tu jam esi brangus. O tu lauki susitikimo su juo, o jis tav yra brangus. Ir žinai, ką reiškia šita rašto vieta? Šita rašto vieta reiškia, kad Dievas laukia susitikimo su tavim, jam patinka su tavim bendrauti, supranti? Vat kaip Dievas žiūri bendravimą su tavim. Ir aš taip pagalvojau, aš noriu, kad tai taptų mano gyvenimo būdu, o ne tik tokiais vienkartiniais įvykiais. Bet jeigu turiu laiko, jeigu viskas tvarko, ryte ten viskas gerai, pasimeldžiau, ačiū Dievui, gerai jaučiuosi, palaimino viešpatį ir keliauju savo keliais. Aš galvoju, Dieve, aš noriu gyventi tai, kad ta tiekmė nepertruktų manyje. Aš noriu visą laiką išlaikyti tą santykį gyvą su tavim viešpatė. Aš visą laiką noriu patirti tavo širdį, patirti, kad tau džiugu, kad aš su tavim bendrauju. Patirti, kaip mums kartu gera, aš taip noriu, kad tai nepertruktų. Taigi, atskirdami save dėl bendravimo su Dievu, dėl to, kad norime jį pažinti, mes būtent ugdome savo pasitikėjimą juo. Tarp mūsų vyksta tokie asmeniai santykiai su Dievu, kurie leidžia mums vis daugiau ir daugiau jo pasitikėti. Ir būtent tada tavo širdis atpažįsta apreiškimu, ne tik informacija, kur yra prote, koks yra Dievas. Koks esi tu ir visi tie dalykai, kai tu tos dalykus matai Dievo žodžio šviesoj, jie pasikartosiu padeda priimti viską, kad Dievas duoda daug lengviau be problemų. Taigi, aš jums jau minėjau, kad šiais metais sukanka lygiai 20 metų, kai aš gyvenu Azijoje, kai aš tarnauju Azijoje kaip misionierė. Ir aš labai gerai atsimenu, o tada prieš 20 metų aš taip norėjau būti misionierė Kinijai. Aš išvykau į Kiniją ir atsimenu skrandu mano pirmą kelionę. Ir aš tokia visa buvau pilna sužavėjimo, pilna entuziazmo. Bet supraskite, kinų kalbos nemoku. Skrandu į šalį, kurios nepažįstu. Žmonių, kultūros, papročių, kurios šiaip reikia žinoti, nes nuo to priklauso tavo socialinės gyvenimas, nieko aš nežinau. Aš praktiškai nepažįstu nei vieno žmogaus toje Kinijoje ir jau mums reikia leistis. Ir aš taigi aš pradėjau galvoti, Dieve. Ką aš padariau? Kur aš lendu? Viešpatie, iš viso, ar aš supratingas žmogus? Kaip man tai atėjo galva? Pasirašyti tokiai aferai, viešpatie, kodėl tu manęs nesustabdėjai? Aš labai gerai atsimenu va, tą mano būtent emocinę būseną, kai man kažkaip tipo prablaivėjo akis. Bet žinot, aš jums galiu pasakyti, visi tie 20 metų tai buvo absoliučiai pasitikėjimo Dievu periodas, ypač pirmieji metai Kinijoje. Kai aš tikrai, kaip sakant, atėjau į nežinomą žemę ir nieko nežinojau, nieko nepažinojau ir man būtent labai reikėjo priklausyti nuo Dievo, kad aš gyvenčiau, išgyvenčiau ir padaryčiau tai, kas man buvo įdėta į širdį padaryti. Aš tokia dėkinga Dievui, kad jis yra Dievas, kad būtent jis yra mano Dievas, nes aš labai gerai atsimenu, kaip viešpats, kažkaip viešpatės buvimas mane nuramino. Nepergyvenk, taigi tu esi su manim, aš esu su tavim, mes dviese. Tu ne viena keliauji iš tą nepažįstamą šalį. Ir būtent tais pačiais keliais pirmaisiais metais mano tos misionieriaus tarnystės Vatkinėje, jūs neįsivaizduojate, kaip man reikėjo priklausyti nuo Dievo, kaip reikėjo jo pasitikėti, nes
aš gyvenau kultūroje, atsidūriau kultūroje, kur daug ko nesupratau, daug kas buvo visiškai skirtingai negu pas mus Amerikoje. Dėl to aš padarydavau daugybę nesusipratimų, kadangi tiesiog aš nesuprasdavau. Man sako vienaip, aš suprantu kitaip ir dėl to kildavo daugybė konfliktinių situacijų, kurias man kažkaip reikėjo išspręsti. Taip pat aš pradėjau mokytis man labai sudėtingą kinų kalbą, kuri tikrai tokia yra kompleksinė. Ir daugybė kitų dalykų ir visa tai, visame kiekviename žingsnė, aš absoliučiai neturėjau ko pasitikėti, suprantate? Aš neturėjau pažįstamų, neturėjau to, kas manim ten labai rūpinasi. Visur turėjau pasitikėti viešpačiu ir išmokau juo pasitikėti. Ir žinote, nežiūrint visą tą tokį išorinį neužtikrintumą ir išoriškai žiūrint, ta prasme, ten nebuvo nei tų finansų, nei buvo kažkokių tokių gerų sąlygų, būdavo dienų, kai aš būdavo tokia laiminga, aš sakytau, Dieve, aš net neįsivaizduoju geresnio gyvenimo, negu gyvenu dabar. Viešpatį, ačiū tau labai. Ačiū tau labai, kad tai vyksta. Ir šiandien aš tikrai galiu pasakyti, kad aš su Dievu, mes dviese, praktiškai yra viskas, ko reikia laimėjai. Aš jums galiu pasakyti. Ir žinote, vat per tuos 20 metų tarnaudama Azijos regione, aš 3 kartus turėjau persikraustyti. Taip, tai buvo 3 skirtingi miestai. Ir 2 kartus aš važiavau į niekur. Ta prasme, aš nuvažiuoju ten, kur nieko nepažįstu, neturiu su ko kalbėtis, neturiu pas ką pasiklausti patarimą, nieko nežinau ir viską reikia pradėti nuo nulio, nuo pagrindo. Ir aš niekada nebuvau viena, aš visada buvau su Dievu ir aš visada viską įveikdavau. Nuo nulio prasidėdavo tarnavimas, nuo nulio viskas statydavosi ir viskas baigdavosi gerai. Ir galiu jums pasakyti, Dievas niekada manęs neapvylė. Jis niekada, aš negaliu pasakyti, kad aš turėjau progą jo nusivilti, suprantate. Ir viską, ką aš padariau, visi tie 20 metų yra absoliučiai jo malonės vaisius. Aš tiesiog pasitikėjau juo, o visa, kas vyksta, vyksta iš jo malonės. Pasitikėdama juo, aš dariau žingsnius ir štai nuėjau tokį kelią, kuriuo labai džiaugiuosi šiandien. Ir aš suprantu, kad dar ne viskas padaryta, dar daug kas prieš akį, kadangi aš, kaip žodis sako, gyvensiu ilgą ir laimingą gyvenimą, taigi aš pasiruošusi naujiems dalykams, naujoms patirtims, eiti ir gyventi su Dievu, kurio pasitikiu, kuris manęs neapvilia, kuris manęs niekada nepalieka ir su kuriuo nieko nėra neįmanoma. Taigi antras dalykas, kurio norėčiau pasidalinti ir jis susijęs su to pirmuoju, aš praleidžiu laiką su Dievu, kaip jūs tai darote, nežinau, tokiu būdu aš mėgstu išeiti pasivaikščioti kažkur nuo šalia vietą ir melstis. Aš tiesiog meldžiuosi kalbom ir šlovinu. Ir tai yra būtent tas laikas, kai aš atskiriu save dėl Dievo. Kadangi, kaip jau jums sakiau, aš noriu, mano tikslas yra, kad vat, išugdyti tą savo bendravimą su Dievu, kad jis būtų toks nenutrūkstantis, kad tai būtų kaip tėkmė. Aš tai kreipiu dėmesį, aš noriu to. Taigi aš atskiriu tą laiką, aš tiesiog meldžiuosi ir aš atsisakau galvoti apie kažkas problemas, apie rūpesčius, kurių patikėkite turiu pakankamai. Aš tiesiog noriu skirti laiką dėl jo, jam. Ir žinote, ką aš pastebėjau? Būtent tokiu laiku, kai aš koncentruojuosi Dievą, kai aš lonu, dėkoju jam, tiesiog galvoju apie kažkas rašto vietas, kurios man pasakoja apie mano viešpatį, būtent tuo metu į mane, žinokit, sukrenta atsakymai. O tyčia aš jų neieškau, jie kažkaip va tiesiog bumpt ir atsitiko. Labai gerai atsimu, tai buvo ne taip seniai, aš turėjau 2 tokias problemas, 2 tokius klausimus, į kurias reikėjo atsakymo. Aišku, aš meldžiausi, aišku, atidaviau Dievui. Ir vat nerandu aš niekaip, nesuprantu, ką ten daryti reikia ir galvoju, Dieve, kažkaip reikia atsakymo. Ir vat išėjau į tokį savo vakarinį pasivaikščiamą, prie vandenino pakrantės, vėjas pučia, aš einu, tiesiog meldžiausi kalbom, šlovinu Dievą ir staiga atsakymas į vieną tą mano problemą. Ir jis toks buvo aiškus, toks netikėtas sprendimas, ką reikia daryti. O sakau, viešpatie, ačiū tau. Nors aš jums sakau, aš apie tai negalvojau. Po to dar vaikštau, po kurio laiko, po 15 minučių. Antras atsakymas, kaip sakau, nukrito kaip kepūrė. Labai dažnai, vat būtent tuo metu, kai aš atskiriu save savo sielą, būtent viešpačiui, kai aš jį garbinu, dėkoju jam, mano gyvenime bent tai būna labai dažnai. Aš išgirstu ir suprantu tai, ko man reikia išgirsti ir ką man reikia suprasti. Ir šiandien aš jau galiu pasakyti, kad laikas, kurį aš atskiriu dėl Dievo, dėl jo paties, nėra prarastas laikas, suprantate? Atrodo, kad tau reikia melstis, išpažinti, kažką daryti, kad greičiau tie atsakymai ateitų, ne.
Tas laikas, kurį aš skiriu būtent viešpačiui, atskiriu, nu, dėl to pasimėgavimo juo, dažniausiai būna pats produktyviausias laikas, ta prasme, kad tu nežinai, kokia Dievo išmintis, koks supratimas yra tiesiog perkeliamas iš jo dvasios į tavo dvasią. Ne visada net galima paaiškinti, kokiu būdu įvyksta ta vat būtent dvasinė dangiška transakcija. Bet būtent tai, kas yra Dievo dvasioje, yra, žinot, kaip kompiuterė nudownloadinama yra į tavo dvasią. Ir tikrai, kai mes susifokusuojame į problemą, į klausimą, kurį norime išspręsti, jis taip užvaldo mus sudėmesi, kad mes nebesugebame išgirsti bet ko, kas netelpa į šitą problemą, suprantate. Ir mes dėl to labai dažnai nesugebame išgirsti atsakymą, kuris dažniausiai yra labai paprastas. Ir būtent praleisdami laiką su juo mes patys pamatome, kas mes tokie esame. Antras laiškas korintiečiams 1:20 sako, kad visi Dievo pažadai jame mums yra taip ir amen. Dievo šlovė per mus. Ta prasme, kad visi Dievo pažadai mums yra taip ir amen, dėl to, kad Dievas būtų pašlovintas mūsų gyvenime. Ir žinai, kai tu pats matai, kas tu esi, kai tu atpažįsti, kas tu esi, Dieve, kaip Dievas tave mato, yra taip lengva jo pasitikėti. Yra lengva, nesudaro problemų, priimti jo pažadus. Ir man tas pasitikėjimas Dievu atrodo taip. Niekas manęs negali atskirti nuo Dievo meilės. Niekas šitame pasaulyje negali padaryti nieko, kad Dievas manęs nemylėtų. Ir aš pati negaliu padaryti nieko. Niekas absoliučiai negali padaryti taip, kad Dievas mane mylėtų mažiau. Niekas šitame pasaulyje negali padaryti kažko, kad Dievas nusisuktų nuo manęs, nekreipti mane dėmesio. Niekas. Nesvarbu, kokia yra situacija, Dievas būtinai man padės, todėl kad aš esu su juo, jis yra su manim. Nėra šansų, kad šitoj situacijoje aš nepatirčiau Dievo pagalbos. Nes Dievas yra man ištikimas, net jeigu šita situacija yra neįmanoma ir neišsprendžiama. Vadinasi, įvyks toks sprendimas, kokio niekada nebuvo šitame pasaulyje. Todėl, kad jis yra Dievas. Jis yra manyje, o aš esu jame. Mes esame kartu, mūsų neįmanoma atskirti. Vat štai taip atrodo mano pasitikėjimas Dievu. O kaip atrodo tavo pasitikėjimas Dievu? Ir kitas punktas tam, kad mes gyventume tave gyvenimo pertekliuje, yra tas punktas, kai mes turime nuraminti savo sielą ir kaip Marija sėdėti prie viešpaties kojų, tiesiog pasirinkdami klausyti jo, ką jis dabar kalba, o nesirūpinti daugeliu dalykų. Nu ir galiu pasakyti jums, tai yra man galbūt sunkiausiai šiandien dar gyvenime įgyvendinamas punktas praktiškai realiai. Nesirūpinti, nesiblaškyti, nesiautyti aplinkui, nesistengti padėti Dievui. 46 psalme sako, nusiramink, nurimk ir pažink, kad aš esu Dievas. Nusiramink ir pažink, kad aš esu Dievas. Aš būsiu išaukštintas visose tautose, tarp visų tautų. Aš būsiu išaukštintas visoje žemėje. Pranašas Izaijas 30 skyriuje taip sako, kai grįšite prie poilsio, prie ramybės, kai nusiraminsite, būsite išgelbėti. Ramybėje ir pasitikėjime, užtikrintume bus jūsų jėga. Apie kokį nusiraminimą čia kalbama? Aš manau, čia kalbama apie tą nusiraminimą, kai mes patys nustojame gelbėti save, daryti kažką savo jėgom, savo supratimu. Ir būtent ramybėje, kai mūsų siela nusiramina, mes esame gabus išgirsti, ką jis mums kalba dabar. Šitos situacijos metu, va būtent kaip Marija girdėjo Jėzų ir sako, jinai pasirinko geresnę dalį. Bet kol mūsų siela blaškosi, kol jinai ten kuria planus, kol jinai turi dar ko pasitikėti, bet ne Jėzumi, jinai patikėti tai daro. Ir tokiu būdu, kadangi pasitiki kažko kitu, nu, kaip jinai negali pasitikėti viešpačių situacijai ir niekaip nemato to išgelbėjimo. Ir tai sakydama, aš aišku nekalbu, kad mums reikia gyvenime nieko neveikti, suprantate? Aš nekalbu, kad nėra veiklos, darbo, tarnavimo, kažkios tai, nu, veiklų, kurias reikia, privalu daryti ir jos yra iš Dievo, bet va tas būtent ta neramybė, visos tos problemos iš tikrųjų yra tavo mąstyme, kaip tu žiūri į tai, kas vyksta, supranti?
Nes tu gali viską daryti ir atlikti labai daug ir sėkmingai, bet viduje išlikdamas ramybė prie Dievo kojų. Štai apie ką aš kalbu, štai kur yra tas teisingas būdas gyventi. Ir kai tavęs nepraryja tavo veikla, tavo tarnavimas, kai tu nesi išvargęs, išsunktas, kai tu esi pamaitintas, kai tu esi atgaivintas, viskas mus apsunkina, mus prislegia ir sutriuškina tai, kaip mes viduje viską matome, kaip mes viduje vertiname situaciją, į ką yra nukreiptos mūsų mintis. Dažniausiai netgi ne tai, kas vyksta fiziniame pasaulyje, mūsų tarpsme žmonės ne dėl to perdega, jie perdega dėl to, kas dar vyksta jų viduje. Dėl visų išgelbėjimo variantų, ten padaryk, ten nubėk. Ir visas tas užimtumas, visas tas sukimasis, kaip voverė rate, nuvyksta gyviduje, smegenyse. Todėl, kai aš pradėdama atostogas, jau sudariau planus ir jau žinojau, kiek čia man tos veiklos laukia, kaip čia su visais reikia pasikalbėti, tą padaryti. Ir mane iš pat sustabdė, sako, sustok, nusiramink. Atsigauk manyje, atsigerk iš mano šaltinio ir aš tau pats pasakysiu, kam reikia skaimyti, kam nereikia. Ir kai būtent po to šito bendravimo su viešpačiu pasekoje, man atėjo į galvą vardai, kam reikia paskaimyti ir kai aš paskaimino vienai sesiai, jinai sako, kaip gerai, aš vakar meldžiausi Dievę, tegul man paskaimina kas nors, kas gali man padėti patarti, man taip reikia pasikalbėti. Ir suprantat, kaip tai yra nuostabu, tu žinai, kad tu pataikiai dešimtuką, tu nešaudai pro šalį, tai, ką tu darai, yra būtent rezultatyvu. Taigi priminsiu, aš dalinuosi, kaip reikia gyventi ir tarnauti žmonėms iš pertekliaus, bet ne iš to, kad reikia, ne iš skurdo, ne iš to, kad kažkas tave varo su lazda už nugaros, reikia daryti, bet kai tu duodi tai, ką tu pats turi, ir tai yra labai paveiku. Taigi trečias dalykas – nepražiopsoti, saugoti, turėti tą ramybės vietą su Dievu, suprantate? Ir jūs visi žinote šitą nuostabią pranašo Izaijo pranašystę, kuri kalba – ta, kurio mintis pasilieka Dieve, jis išsaugo tobuloje ramybėje, nes jis ta žmogus pasitiki juo. Ir žiūrėkite, čia yra tiesioginis ryšys, kur yra mintis, ramybė ir pasitikėjimas Dievu. Tai yra pats svarbiausias dalykas, kurį šiandien noriu jums pasakyti. Mintis pasilieka Dieve, tada Dievas tau suteikia ramybę. Nes mąstymas nukreiptas į dvasę, Dievas yra dvasia, yra ramybė, yra gyvenimas, yra ramybė, tiesa? Jeigu tavo mintis yra nukreiptas į dvasinius dalykus, ateina ramybė, jį liūdė, tai yra ženklas, kad tavo mintis ten, kur reikia. Ir visa tai vyksta tik todėl, kad tu pasitiki Dievu. Izaijo 26:4 sako, kad per amžius pasitikėkite viešpačiu, nes jis yra nesibaigianti stiprybė, jo jėga nesibaigia. Jo stiprybės šaltinis yra amžinas, tai niekada nesibaigia, todėl tu gali amžinai pasitikėti juo. Kai mano gyvenime būdavo situacijos, kai buvo pilna chaoso, betvarkės, atrodo, viskas griūna į gabalus, nieko neišeis. Patikėkite, tokių situacijų buvo daug daugiau, negu aš būčiau norėjusi, kad jų būtų jos buvo. Pirmas dalykas, kurį aš darydavau, aš grįžtu ramybę. Kur mano ramybė? Kur mano ramybės vieta? Kaip aš grįžtu į ramybę? Aš turiu įsikabinti į Dievo pažadą, įsikabinti į Dievo žodį, nes aš jo pasitikiu. Įsikabinti ir nepaleisti. Ir viskas, nuraminti savo sielą. Ir bet kokį sprendimą, tai kaip aš reaguoju tai, kas vyksta, aš darau iš ramybės vietos. Tegul Dievo ramybė viešpatauja jūsų širdise taip, kodėl taip sako, tegul Dievo ramybė viešpatauja jūsų širdise, bet nes ji gali ir neviešpatauti ir nuo ko tai priklauso. Pasirodo, nuo mūsų priklauso. Mes galime leisti Dievo ramybei viešpatauti. Ką reiškia Dievo ramybė? Pats Dievas yra ramybės Dievas. Supranti? Jėzus Kristus yra ramybės kunigaikštis. Taigi Dievo ramybė viešpatauja širdyje reiškia pats Dievas, ramybės Dievas viešpatauja tavo širdyje. Ir tu pasirenki, ar tu nori, kad jis ramybės kunigaikštis viešpatautų tavo širdyje. Ir ramybė, kuri viršė bet kokį supratimą, saugotų tavo širdį ir mintis Jėzuje Kristuje. Ramybė yra dvasinis dalykas. Jis yra daugiau negu intelektas, daugiau negu jausmai. Yra dalykai, kurių šiandien neišeina suvokti, nei suprasti, bet jeigu tu leidi Dievo ramybei viešpatauti tavo širdyje, tavo protas ir širdis yra apsaugoti situacijoje. Ir aš to sako, būkite dėkingi.
Ar tu esi dėkingas Dievui? Būk dėkingas. Ir aišku, jeigu tu sakai, nematau aš už ką čia tam Dievui dėkoti, na tada brangusis yra kažkas ne taip su tavo vidinio žmogaus akimis. Pasižvalgyk, tu tikrai turi už ką dėkoti Dievui ir šiandien, ir vakar, ir rytoj turėsi. Ir kuo daugiau dėkosi Dievui, tuo daugiau turėsi už ką dėkoti. Psalmės nebereikalo sako, kad į jo kiemus mes einame su gyriumi ir su dėkojimu širdį. Tai reiškia, kad dėkinga širdis, kuri mato už ką dėkoti viešpačiui, jinai mato viešpatės veidą, jinai būna Dievo buvime supranti. Kiekvieną kartą, kai prarandate Dievo ramybę, jums reikia jos ieškoti, suprantate? Pirmiausia, jums reikia grįžti tą vietą, pasižiūrėti, kas darosi ten jūsų viduje su sielui, grįžkite į ramybės vietą. Gerai, jums reikia ją surasti, netoleruokite savo gyvenime Dievo ramybės nebuvimo. Kai prarandame Dievo ramybę, mums pasidaro blogai. Mes prastai jaučiamės. Žinote, kaip nusirengę jaučiamės, nežinau kaip čia pasakyti. Mes tikrai jaučiamės prastai ir tipiškai, ką daro žmonės, kokie yra kūniški sprendimai. Žmonės, pavyzdžiui, pradeda valgyti kažką skanaus, kad nusiramintų, taip. Žiūrėti kokius nors filmus, ten serialų virtinės. Kažkas pradeda gerti, kažkas skamina draugams, tiesiog plepa, apkalbinėja tam, kad kažkaip užgoštų tą ramybės nebuvimą, tą nemalonų jausmą savo viduje. Visi čia žalingi įpročiai gali įsijungti. Bet supraskite, mes tai bandome užmėtyti lapais problemą ir niekaip neužsimėtis. Iš tikrųjų, mums reikia grįžti prie Dievo ramybės. Ir aišku, dažnai galima pradėti klausinėti Dievę, ką aš padariau ne tai, kur aš nuklydau čia nuo tos ramybės kelio. Aš manau, kad ne tame yra atsakymas. Iš tikrųjų, grįžk prie Dievo. Susifokusuok į jį, vėl įėjai, kaip sakant, į jo vartus su šlovinimu ir su dėkojimu širdy. Ir vėl tu pataikysi Dievo ramybę. Ir tu gausi atsakymus tos klausimus, į kuriuos tau reikia gauti. Aš atsimenu, kaip savo tikėjimo, tokioje galbūt pradžioje, aš pirmą kartą stipriai išgyvenau Dievo ramybę kaip ant gamtinį Dievo liudijimą. Aš tada tik įsidarbinau dirbti mokytoje ir 2 metus dirbau. Ir tas mano darbas, aš tada gyvenau dar Amerikoje pas tėvus, buvo, žodžiu, mano darbo vieta buvo 3 valandos nuo mano namų, aš tiesiog grįždavau savaitgaliais. Taigi 2 metai atidirbau ir aš viduj pajutau, kad man nebereikia ten dirbti, aš turiu palikti šitą darbą. Ir suprasti, tai nebuvo visiškai logiška, tai nebuvo nei protinga, tolbiau, kad aš paliksiu darbą, ką aš tariau darysiu. Ta prasme, pragyvenimas reikalingas, aš neturėjau jokio kito pasiūlymo, ta prasme, nebuvo jokios logiškos priežasties, dėl ko aš turėčiau dabar išeiti iš to darbo, tolbiau, kad ten viskas kaip ir gerai sekėsi. Bet pas mane buvo tas vidinis toks pajautimas, kad aš taip turiu pasielgti. Ir aš papasakiau saviškiams, ta prasme, pasidalinau, ką aš galvoju, jie mane kvailino, sakau, tu išprotėjai, prie ko čia dabar biški, nėra jokios logikos. Bet aš atsimenu vakare meldžiausi, atnešiau Dievui Dievės, kodėl aš taip galvoju, kad man nebereikia ten grįžti, aš nebenoriu dirbti šito darbo. Ir aš tiesiog pasimeldžiau ir tokia Dievo ramybė mane užpildė, ji buvo tiesiog fiziškai juntama, aš net negalėjau pajudėti po tos maldos. Ir aš pasakiau, Dieve, aš tikiu, kad tai yra tavo kalbėjimas, aš tikiu, kad tu mane vedi, o aš noriu išmokti atpažinti tavo balsą ir tavo vedimą savo gyvenime. Taigi aš pasirenku daryti žingsnį tikėjimu, aš pasirenku pasitikėti, kad tai yra tavo vedimas ir aš atsisakiau žodžiu. Aš palikau šitą darbą ir, žinote, 1 mėnesių pagyvenau namuose ir aš gavau pasiūlymą, kuris buvo daug geresnis. Daug geresnis ir finansiškai, ir jis buvo arčiau namų tuo metu. Taigi, buvo paruoštas atsakymas, bet aš turėjau tikėjimu padaryti žingsnį prieš tai. Ir man paliudėjo visiškai ir totali Dievo ramybė, kad tai yra Dievo vedimas. Ir po to, kai aš pradėjau savo misionierės gyvenimą Azijoje, supraskite, man pastoviai reikėjo pasirinkti daryti tikėjimo žingsnius. Jų buvo daug, pasitarti nebuvo su kuo. Buvau aš ir tai, kaip aš suprantu Dievą. Mano santykiai su Dievu. Ir aš jums galiu pasakyti, kad būtent vienas iš pagrindinių tokių barometrų, kaip aš suprasdavau, ar Dievas mane veda, ar tai yra Dievo taip, būdavo ramybė. Bet ta pati tokia ramybė, kuri pranoksta, išoriai nėra dėl ko čia būti ramiu, o mane užlieja ramybė. Ir aš tokiu būdu suprasdavau, kad tai yra iš Dievo. Tai, ką aš kalbu, aš tiesiog dalinuosi su jumis tai, kaip aš gyvenu savo tikėjimo gyvenimą kasdienybėje. Ir aš būtent, aš seku
Dievo ramybė. Aš visą laiką žiūriu, kad ji nepaliktų manęs, nes kartais būna paprasčiausias, tu lašai kažkam atsakinėja meilą. Yra kažkoks pokalbis ir aš taip viduj suprantu, kad Dievo ramybės kaip ir nebėra, jinai paliko mane. Ir aš sustoju ir aš kažkaip bandau sugrįžti. Aš noriu atrasti Dievo ramybę. Ir dažnai, kai sakysime, mano gyvenime būna įvairios situacijos ir aš nesijaučiu gerai, kaip aš atnaujinu savo bendravimą su Dievu. Aš sakau, Dieve, aš žinau parašta, kad tu džiaugiesi dėl manęs, tu džiugoji dėl manęs dainuodamas. Tu linksmai šoki dėl manęs. Dieve, žinau, kad tave džiugina bendravimas su manim, nes taip yra parašta žodė. Štai todėl Viešpatie aš ateinu pas tave bendrauti dabar. Ir žinote, nu visą laiką yra malonu tai, kad atrodo, Dievas tiek ir te laukia. Jis iš karto atsisuka, jis iš karto atsako, ta prasme. Jo nereikia ten 10 kartų prašinėti, nereikia kažkokių ten sienų pramušinėti. Jis niekada nėra nei supykęs, kažkoks jis niekada nu neužlaiko savo meilės ir savo gerumą. Ir aš visada galvoju, kad vat mūsų tėvas ir yra toks, kaip ten tame palyginime apie sūnų palaidūną. Tu tik atsisuk, tu tik padaryk žingsnį prie jo, jis bėga tavęs pasitikti. Jo nereikia prašinėti, kad jis tave apkabintų, nereikia prašyti, kad ten jis tavęs pasigailėtų. Jis pats įsako tave prengti geriausiais rūbais, jis paruošia tau puotais, vedasi tave į savo namus. Jis rodo, kad myli tave, suprantat, mūsų Dievo nereikia prašinėti tai daryti. Jis laukia progos, tu tik atsisuk, tai tau nereikia šliaužti, tau reikia atsisukti. Nu, atgaila ir yra atsisukti, pakeisti mąstymą, o jis su viskuo, koks jis yra, jis laukia tavęs, jam patinka su tavim bendrauti. Aš suprantu, kad kiekvienas iš mūsų gyvenime tą gyvenimą, kokį gyvenimą, jame yra pilna veiklos, yra dalykų, kuriuos reikia dalyti. Pas kažką galbūt yra ne vienas, bet keli vaikai, kuriais reikia pasirūpinti. Viskas yra suprantama ir mūsų gyvenimas, kaip sakant, reikalauja mūsų dėmesio, mes esame išsijėmę, bet žinote, kas yra gerai? Dievas visada turi mums laiko. Dievas visada turi mums laiko. Visada. Niekada nėra taip, kad Dievas yra užsijėmęs. Vat čia tik Dievas taip moka. Jis visada turi tau asmeniškai laiko. Todėl viskas, ką tau reikia padaryti, yra atsisuk. Jis tavęs laukia. Jis visada tau turi laiko. Jeigu dienos metu nėra laiko kažkaip pabendrauti su Dievu taip, kaip norisi, prisiminkit, išmokit mintinai rašto eilutes, kurios kalba apie tai, koks yra Dievas, kad jo malonė tau atsinaujina kas rytą, kad jo gerumas tau neturi ribų, kaip jis tave mato, koks tu esi ir kartok šitas rašto eilutes garsiai, savo ponosi, mintise. Tada tavo mąstymas bent jau tokiu būdu bus nukreiptas į Viešpatį ir atsinat, kaip sako pranašas Izaijas, ta, kurio mąstymas yra nukreiptas į Viešpatį, kitas vertimas sako, ta, kurio mąstymas yra užfiksuotas ant Dievo, jis išlaiko tobuloje ramybėje, nes jis pasitikė juo. Bet ir tai reikia daryti, suprantate? Tame yra mūsų išgelbėjimas, kad neužsisukti, kad mūsų neprarytų tas gyvenimas, ta mūsų kasdienybė. Bet taipgi nesinori gyventi, praleisti dienas laiką, kuris labai greit bėga, tiesiog kasdienybėje rūpestis, padariau tą. Taip norisi, kad mūsų gyvenime būtų matoma Dievo šlovė tiesa, kad jo pažadai, kurie yra mums taip ir amen, iš tikrųjų būtų realūs, jie būtų išpildyti mūsų gyvenime Dievo šloviai, nes tai atneša Dievo šlovę. Ir kaip jums ir sakiau, aš turiu tokį tikslą savo gyvenime, aš noriu išmokti gyventi Dievo tėkmėje. Aš nenoriu, kad tai būtų atsitiktinis ten susitikimas su Dievu. Dievas atsakė mano poreikį, buvo kažkoks ten mažiukas Dievo aplankimas. Aš noriu gyventi toje Dievo upėje, tame pertekliuje. Nes kai pasibaigs mūsų fizinis gyvenimas, taip, kai mes išeisime iš čia, mes amžinai būsime veidas į veido, mes matysime Viešpatį, mes bendrausime su juo be jokių kliūčių. Kai tu būsi danguj, tau nebus jokios problemos matyti, tikėti, išgyventi jo meilį, jo atstatymą, jo sveikatą, nes mes ten būsime atstatyti ir sveiki. Bet šiandien žemė mes galime gyventi kaip danguj tiesa. Nes mes priklausome jo karalystei. Taigi aš noriu ir šiandien žemėje patirti, kiek įmanoma daugiau gyvenimą iš jo karalystės pozicijos, o amžinasis gyvenimas yra pažinti jį, vienintelį tikrąjį Dievą ir siųstą į Jėzų Mesiją. Tai reiškia, kad amžinasis gyvenimas yra bendravimas su juo jau dabar, jau šiandien. Ir ar jūs galite įsivaizduoti, koks būtų mūsų gyvenimas? Kaip tas mūsų gyvenimas būtų matomas aplinkiniam žmonėms.
kaip mes bendrautume su tai žmonėmis, su kuriais susitinkame, ir kaip mes patarnautume žmonėms. Kadangi aš su misionierė, nu, tai yra mano, kaip sakant, gyvenimo aistra, aš noriu atvesti žmonės pas Kristų, aš noriu dirbti jos Dievo mokiniais, bet net jeigu jūs neturite tokio pašaukimo, jūs turite jį kažkokį kitokį. Įsivaizduojat, jeigu jūs kiekvieną dieną gyventumėt va toj Dievo tekmėjai, jeigu jūsų bendravimas su Dievu būtų dažnas, tai būtų toks nepertraukiamas įvykis, aš galvoju, kaip tada mes atrodytume šitoje žemėje, kokia šviesa iš pusų eitų, kokią įtaką mes darytume, suprantate? Vat ko aš noriu. Ir aš mokausi tai daryti, išlikti Dievo akivaizdoje, išgyventi jo artumą kiekvieną dieną, kiekvienoje situacijoje, pirmiausia, galvodama apie jį, nukreipdama mintis į jį ir kaip pasiekmė yra rezultatas ramybė, dieviška ramybė, kokios pasaulis neturi ir aš labai saugau ją, aš žiūriu, kad aš jos neprarasčiau, kad nenutrūktų ta Dievo gyvybės tekmė, kurią aš galiu išgyventi ir jausti šiandien ir dabar. Ir tokiu būdu iš sveikatos, iš pertekliaus, iš to, kad aš susoti ir pavalgiusi, aš galiu bendrauti su žmonėm, aš galiu daryti jiems įtaką, aš galiu patarnauti jiems. Taigi aš noriu jums palinkėti, kad jūs ne tik žinotumėt kaip informaciją, kaip rašto eilutės Biblijoje, bet kad jūs patirtumėt ir išgyventumėt, kad turi tokį Dievą, kuris jums turi planus ir visi jo planai jums yra tik į gerą, bet ne į blogą. Kad jis absoliučiai visada yra už jūs, kad jis yra patikima jūsų siena, kad jis yra jūsų apsauga ir tvirtovė, kad nesvarbu kokia situacija, Dievo ir jėgų, ir norų užtenka ir jis visada jūs išgelbės, kad jis niekada jūsų nepalieka, jis niekada jūsų nepaveda. Kad visi jo pažadai jums iš tikrųjų yra taip ir amen, ir kad jis nori, kad šitie pažadai vyktų jūsų gyvenime, nes tai yra jo šlovė per jūs. Aš noriu, kad jūs būtumėt to tikri. Aš noriu, kad jūs tai išgyventumėt, kad tai būtų jūsų asmenė realybė, kad tai būtų jūsų liudimas. Aš noriu, kad jūs žinotumėt, kad Dievas brangina jūs, kad jis laukia progos, kai jūs su juo bendrausit, jis tai visą laiką pasiruošęs, jis visada turi laiko, bet jis laukia, kai jūs atrasit tą laiką. Jis visada laukia, jis pirmas, kaip sakant, puola jums ant kaklo, jisai rodo, demonstruoja jums savo meilę, jis ją išlieja, jo nereikia prašinėti, kad tai būtų, jisai laukia progos. Proga yra jūsų atsisukimas į jį. Ir aš tikiuosi, kad jūs turėsite dėkingą širdį. Dėkokite Dievui, jam yra už ką dėkoti. Taigi dėkoju jums, kad klausėtės manęs, kad leidote pasidalinti tuo žodžiu, kokį turiu savo širdyje. Ir priminsiu tris dalykai. Trys orientyrai, kuriais vadovaudomės jūs pataikysite į tą nuolatinio bendravimą su Dievu, tą pertekliaus gyvybės tekėjimo vietą. Taigi pasitikėkite, ugdykite bendravimo santykius, kurių metu jūs vis labiau pasitikėte Dievu jį pažindami. Antras dalykas, būkite prie jo kojų, nusiraminkite ir klausykite jo. Ir trečias dalykas, saugokite Dievo ramybę. Žiūrėkite, kur yra ramybė. Jeigu jūs ją prarandate, grįžkite į ramybę. Jeigu jums patiko šita žinia, nepamirškite pasidalinti su tais žmonėmis, kuriems ji galėtų būti reikalinga. Ir taip pat nepamirškite užsiprenumeruoti mūsų kanalo Mana Tau. Būkite palaiminti.